važiuoti saugiai ir lėtai. O Tadas Miškys savo jėgą parodė trasoje. 38 sekundės! Aplodismentai jam. Sportininkas ženkliai pagerino savo rezultatą. O dabar į trasą išvažiavo Dominykas Ševalkaitis. Taigi, noriu pranešti, kad varžybos jau įsibėgėjusios ir labai greitai. O turėsiu staigmeną visiems dalyviams, kurie nenorės pabėgti. Taigi, visi dalyviai, skubu pranešti jums tokią žinią. Visi užsiregistravę dalyvaujantis dalyviai turėsite progą ir važiuoti ketvirtą įvažiavimą. Ketvirtas važiavimas bus neįskaitinis. Taigi, turėsime dar progą pasivažinėti. Rezultatas 42 sekundės.